There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe, and I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna cry no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you. You are you the reason. Me a little closer, just a little closer. Come a little closer. I need you to hold me tonight. I'd climb every mile. Sveiki visi taip gausiai susirinkę į Kauno Maironio universitetinės gimnazijos 92-osios laidos šimtadienio šventę, kurioje mes skaičiuosime paskutinės 2400 valandų vaikiško nerūpestingumo ir minėsime 144 tūkstančius sekundžių iki didžiųjų išbandymų brandos egzaminų. Šventę pradėti kviečiame gimnazijos direktorę, socialinių mokslų daktarę Daiva Garnienė. Labas vakaras. Mėly gimnazistai, abiturientai, mėly tėveliai, čia susirinkę mokytojai, kiti darbuotojai. Tikrai labai gražiai pradėjo mūsų abiturientai šventę ir dabar man norisi kažkodėl irgi šokti. Taip romantiškai jie nuteikė ir kažkaip norisi romantiškai galbūt ir pakalbėti. Tikrai graži diena šiandieną ir labai džiaugiausi, kai šiemet gavau kvietimą. O tame kvietime buvo skrinė, kurioje raktas ir kur parašyti Maironio žodžiai. Ir tada labai labai apsidžiaugiau. Galvoju, jeigu mūsų gimnazistai, baigdami gimnaziją, nori prisiminti Maironio žodžius, nori visiems priminti, tai yra tikrai labai labai gražu. Ir reiškia, mes neveltui skiepijom Maironio puoselėtas vertybės, neveltui mes skiepijom meilę savo gimnazijai. Ir tikrai aš galvoju, kad mes išleidžiame labai gražią abiturientų laidą. Gimnazistai stengiasi atrakinti tą paslapčių skrinę, išsiaiškinti, ką joje ras ir ar tai atitiks jų troškimus. Bet pirmiausia, turbūt, reikia rasti raktą arba jau jį turėti. O raktas leidžia įžengti į kitą pasaulį,
simbolizuoja brandą, sėkmę. Raktą surasti padėsime mes, mokytojai, jūsų tėveliai, artimieji, perduodami savo žinias, patirtį, meilę, gerumą. Padėsime ir atrakinti skrynę. Bet ką rasite jūs, ją atrakinę, ar rasit, pasak Maironio, ko širdis trokšta? Ar drąsiai sugebėsite įveikti kliūtis, iššūkius? Šiuo metu mes negalim atsakyti. Tai priklausys tik nuo jūsų. Nuo jūsų sugebėjimo suprasti save, savo siekius, nuo susikrauto turinio į skrynę. Manau, jei toje skrynioje bus nuoširdumas, meilė, tikėjimas, žingeidumas, noras kurti ir svajoti, jums ne tik šiandien pavyks įminti svarbiausias būties mislės, bet puikiai seksis ir ateityje, pabaigus gimnaziją. Tad sėkmės jums. Dar liko simbolinės 100 dienų, siekiant pripildyti savo skrynę gražiais, prasmingais darbais, mūsų Maironio skiepytomis vertybėmis. Ačiū jūsų tėveliams, mokytojams, administracijai, visiems darbuotojams ir linkiu kuo gražesnės šventės šiandien. Sėkmės. Dėkojame direktoriai už šiltus žodžius. Taip pat norime padėkoti ir pavaduotojams – Elenai Petroniniai, Kristinai Porcikaitai, Gintautui Radzevičiui bei Ritai Jankauskiniai už kasdienį rūpestį. Taip pat kviečiame pasisakyti ir mūsų kunigą teologijos licenciatą Kauno Maironio universitetinės gimnazijos kapelioną Evaldą Vitulskį. Nuoširdžiai sveikinu visus, ypatingai, aišku, ypatingai sveikinu abiturientus. Šimtadienis tai yra diena, kada yra džiugi diena. Kada dar negalvoji apie egzaminus, kada dar galvoji, bet dar nesi apsisprendęs, ką toliau darysi apie egzaminų. Tačiau tas toksai džiugus, labai sėkmingas ir geras jausmas. Ką norėčiau palinkėti? Jūs, aš manau, mokindamiesi Kauno Maironio universitetinėje gimnazijoje, turbūt jautėte Maironio dvasį. Maironis iš pažiūros pagal istoriją jisai buvo pakankamai griežtas, rūstus, reiklus, tačiau per poeziją jis mums atsiskleidė, kad yra labai jaunatviškas, yra veržlus, energingas, patriotiškas ir labai romantiškas. Todėl tikrai linkiu, kad jūs savo gyvenime būtumėte įvairialypiai. Bet kaip jūsų mokytojai sako, jūs esate labai geri abiturientai. Todėl linkiu, kad gyvenimo kelyje jūsų širdis būtų labai geros. Kad būtumėte gerai žmonėmis. Ką pasieksite, kiek pasieksite ir kaip nueisite gyvenimo keliu. Tačiau linkiu, kad savo gyvenimo kelyje visada išlaikytumėte žmogiškumą. Sėkmės jums. Dėkojame už mūsų dvasę pakilėjančius žodžius. O dabar į sceną norėtume pakviesti abiturientės Rugilės mamą, kuri čia atstovau susirinkusių tėvų balsui.
labas vakaras visiems. Pirmiausia, tai norėčiau tarti didelį ačiū mūsų vaikams. Jie žiauriai nuostabūs. Jums vaikai dar viskas prieš akį. Bus gyvenime dar visko. Džiaugsmo ir ašarų. Ir liūdėsio valandėlių. Svarbiausia, linkiu vaikai jums nepasiklysti tam sunkiam gyvenimo keliui. Džiaukitės savo gyvenimo pradėto dabar Maironyje, toliau įstojus į universitetus ar pasirinkę kažkokią darbelį. Svarbiausia, būkite savimi tokie, kokie esate. Ir svarbiausia, šiandien gerai pasitūsikite! Tikrai dėkojame už tokius nuoširdžius žodžius. Ir žinome, norime padėkoti ir visiems čia susirinkusiems tėveliams bei artimiesiems. Nes jeigu ne jūs, ne vienas iš mūsų čia nestovėtume, iš šioje scenoje šiandien nepasirodytume. O dabar, kadangi jau užkulisiuose tokie šiokie neramumai vyksta, nes gimnazijos trečiokai yra paruošę nuostabią programą ir tiesiog netveria kailyje, kol galės jums visiems ją pademonstruoti. Taigi pasitikime juos. Mėly abiturientai, mūsų krikštatėviai. Rodos vakar jūs mus pasitikote prie gimnazijos durų, tarsi pakrikštijote teisėtais mūsų gimnazijos gimnazistais, o šiandien mes jau jūs išlydime į paskutinęsias 100 dienų čia mokykloje. 4461. Skaičius žymintis praėjusias dienas nuo jūsų 92-osios laidos 1 rugsėjo 1 šventės. Ar prisimenate tą dieną, kuri jau rodo smoja iš toli ir apie save primena tik iš senų fotografijų, ar kartais pro šalį pralekiančių pažįstamų veidų? Ar pamenate savo pirmąjį suolo draugą ir prie klasės durų nekantriai lukuriuojančią pirmąją auklytę, kurią vėliau, žinoma, ėmėte vadinti antrąją mamą? O kaip sekėsi išmokti pirmąją eilėraštį, kurį jaudulio kupinų balsu dar teko ir padeklamuoti visai klasiai? Tik akimirkai nusikelkite į tuos laikus, kuriuose tilpo tiek daug patirčių, nerūpestingos vaikystės džiaugsmų ir labai labai didelių vaikiškų problemų. Taip pat ašarų bei juoko, kelių dvejetų. Mamos ir tėčiai tikriausiai galvojate, kad jūsų vaikai galėjo išsiversti ir be jų. Tačiau koks mokinys be dvejeto, tiesa? Taip pat pakalbėkime apie nesėkmes, be kurių nebūtų ir pergalių. Dargi be mėgių naktų ir kontrolinių darbų, kurie privertė išmokti sakyti poterius ir įsitikinti, kad po pagalvę kartu su jumis mėganti knyga niekada neprilyks vos kelioms minutėms nuo širdaus skaitimo. Išties, mokykla išgyventa tiek daug. Ir tai, kas liko, prilyksta lašų jūroje. Manai, 100 tai mažai? Žinoma, juk tai tik 100. Pabandy gauti 100 iš matematikos, Tomai, ir tada suprasi, ką iš tiesų reiškia mažai. Kita vertus, 100 dienų, kam nors galbūt atrodo labai ilgas, sunkus, varginantis ir daug pastangų reikalaujantis etapas. Tačiau nevertėtų pamiršti ir 100 naktų. Tai pats tobuliausias laikas mokytis. Labai daug įmanoma įveikti per šį laikotarpį. Pavyzdžiui, Napoleonas Bonapartas. 1815 metais jis grįžo į Prancūziją po tremties Elbos saloje ir atkūrė imperiją, kurią valdė net 100 dienų. Na taip, puikus pavyzdys. Visgi turbūt visi laikantis istorijos egzaminą žino, kaip Napoleonui baigėsi tas 100 dienų laikotarpis. Jis pralaimėjo Waterloo mūšį ir po to buvo ištremtas į Šventos Elenos salą, kur netrukus mirė.
labai gera motivacija 12-okams. Turbūt tu teisus, gal ir nevykęs pavyzdys, bet aš turiu dar kelis. Pavyzdžiui, žymusis Elonas Muskas visai neseniai Australijoje sukonstravo patį didžiausią pasaulio akumuliatorių ir tai padarė greičiau nei per 100 dienų. Arba lietuvis ugnegesys, gelbėtojas Aidas Adzijauskas iš Dakaro į Vilnių atbėgo taip pat per mažiau nei 100 dienų. O gal pameni Žiulio Verno romano veikėjai per 80 dienų apkeliavo aplink pasaulį. Todėl aš manau, kad 100 dienų yra pakankamai, kad galėtum priartėti prie savo svajonių išsipildymo. Na taip, tu teisi. Būtent, ta svajonė kol kas yra sėkmingai išlaikyti artėjančius egzaminus. Beje, ji ne ką prastesnė už anksčiau mūsų paminėtus didžius darbus, juk tai yra pirmas laiptelis link jūsų pergalių. Šie trys pavyzdžiai įrodo, kad svarbiausia yra noras ir ryštas siekti užsibrieštų tikslų. Tuomet net ir 100 dienų užteks išmokti tai, kas dar nebuvo išmokta, suprasti tai, kas nebuvo suprasta ir prisiminti tai, kas iki šiol dar buvo primiršta. Visiškai pritariu. Manau, to ir palinkėkime mūsų abiturientams. Ryšti ir drąsos siekti savo tikslų, bet to pačiu niekada nepamiršti bendražmogiškų vertybių. Būkite jautrų šalia esančiam, nepamirškite empatijos. Jog gyvenime svarbiausia negražų skaičiai atestate, o mūsų šiltas žmogiškas ryšys. Būkite jautrus vieni kitiems. Tegul lydi jūs sėkmė ir tegul šis 100 dienų laikotarpis tampa jūsų visų sėkmės istorija. Bet svarbu atminti, jo gyvenimas tęsiasi ir visa, kas geriausia, dar laukia prieš akį. Kaip tie paukščiai, jūs išskrisite po 100 dienų, bet visuomet būsite čia laukiami, sugrįžtant pasidalinti savo jau viso gyvenimo sėkmės istoriją. Šaltos žiemos ranka, broblėta.
prieš pavasarį saulėtą. Sveiki. Sorry, vėluoju truputėlį. Čia dėl šimtanio truputį, jo, tarėtės. Ką praleidau? Sveikas, Senė. Ką, nepasveikins? Tu iš vis matai mane? Žmonės, kas jums negerai, kas jums yra, kas čia daros? Uh-huh.
Aš nebegaliu vienas, neištversiu visko. Ką man daryti? Kur visi? Kodėl niekas nieko neatsako? Kodėl mane paliko vieną? O juk turėjau ir draugus, ir meilę. Viskas dingo, visas džiaugsmas, viskas, kas man brangu, viskas dingo. Esu paliktas visiškai vienas, bet ne, taip negali būti, tiesiog negali. Gal čia sapnas, gal aš tiesiog miegu. Ne, turiu šitą išgyventi, negaliu pasiduot, turiu kažką daryti. Ar iš viskas nors, kada nors mane išgirs, pamatys, arba net, gal net prisimins, ar taip ir liksiu šiem košmare, ne. Ne, ne, tiesiog negali tai būti.
Sveiki sugrįžę. Mes kaip tik šnekėjomės pertraukos metu ir tos likusios 100 dienų, tokios kartu ir simboliškos, ir šiek tiek slegiančios, ir taip visi draugiškai prisiminėm, kaip lygiai prieš metus šioje scenoje stovėjo 91 laida. O regis, juk tai buvo taip, taip neseniai. Be galo džiaugiamės jau šiandien matydami, kad atėjo į mūsų šventę. Todėl ir norime pakviesti laidos atstovus Matą ir Moniką į sceną. Operatoriau, filmuojam. Sveiki visi brangų žiūrovai, sėdintis už žydrųjų ekranų. Kaip ir kiekvieną vakarą, su jumis sveikinasi 91-asis KMUG HD kanalas. Šis mėnesis mūsų televizija yra ypatingas. Man džiugu pranešti, kad vasario mėnesį 91-asis kanalas švenčia savo pirmąjį gimtadienį. 2018 metų vasario 20 dieną mūsų kanalas šioje pačioje scenoje pradėjo savo pirmų laidų filmavimą. Buvo visko. Kai kas mums sekėsi, o kai kas ir nelabai. Kiekvieną vakarą šią valandą buvote įpratę matyti gero mato šou. Bet dėje, dėl laidoje vykusio ir jums parodyto žaidimo mokytojas suktinis, Lietuvos mokytojų tėvų forumas apskundė televiziją mokytojų teisių gynėjams, Lietuvos radio ir televizijos komisijai ir Lietuvos Respublikos prokuratūrai, kurie nustatė, kad netikėtas mokytojų puolimas su netikėtais klausimais, streso sukėlimas yra laikomas psichologiniu smurtu. Todėl gero mato šou buvo uždraustas. O nuo šiandien tokiu metu jūsų džiaugsmui 91-asis kanalas net 4 valandas transliuos populiarumo rekordus mušantį sveikinimų koncertą. Pirmasis sveikinimas skirtas 92-ai Kauno Maironio universitetinės gimnazijos laidai, kuri šį nuostabų vakarą švenčia savo 100-dienio šventę. Juos sveikina 91-oji gimnazijos laida ir skiria šiuos žodžius. Jūsų vaikiški, maži pasauliai, dar apgaupti stebuklų skraistę. Ir veidukai švyti kaip saulė, kai miegodami šypsote sapne. Jūs tyros ir trapios asmenybės, dar nei melo, klastos nežinot. Jūsų vaikiški, maži pasauliai, tegul būna ilgai, dar ilgai. Po šių sielą virpinančių žodžių 91-oji laida 92-ai skiria Ovidijaus Višniausko atliekamą dainą Neišeik, neišeik tu iš sodžiaus rasoto. Deja, mūsų televizija moka paskirtą didžiulę baudą už mokytojų teisių pažeidimą. Todėl negalime susimokėti už muzikos įrašų autorinės teisės. Vietoje to išgirsite 91-osios Kauno Maironio universitetinės gimnazijos laidos sveikinimo kalbą, kurią aš ir Monika turime garbės jums pasakyti. 91-oji abiturientų laida sveikinasi su mielais mokytojais, abiturientais, gerbiamais tėvais ir svečiais. Aš visada galvojau, kad kalbos apie be galo greit bėgantį laiką ir greit augančius vaikus yra vyresnių amžiaus žmonių kalbos. Šiandien man atrodo, kad 91-oji laida dar visai neseniai šventė savo 100-dienį. Prisiminimai tokie ryškus, lyg tai būtų buvę vakarą. Metai taip greit prabėgo. Jūs, 92-oji laida, iš mažų 11-kėlių tapote subrendusiais abiturientais. Vis dėlto,
kaip greitai bėga laikas ir kaip greit auga vaikai. Turbūt senstu. Taigi, mes 91-oji Kauno Maironio universitetinės gimnazijos laida, kaip daug daugiau gyvenimo nugyvenę, daug patirties, brandos ir žinių prisikaupę žmonės, norime pasveikinti su šia nuostabia švente ir pasidalinti savo išmintimi su jumis, jaunąją kartą. Po 100 dienų jūsų kelias gimnazijoje bus baigtas. Kaip niekas kitas jūs suprantame, kad bet kokia pabaiga ir kažko naujo pradžia daugiau ar mažiau sukelia baimę. Tradiciškai savo kalbose išėjusi laida gazina abiturientus, kad iki šiol viskas buvo labai lengva, palaukit dabar brandos egzaminai, o jūs tik pamatysite, kas bus universitete, juk ten taip sunku, net nepalyginsiu su mokykla. Mes to tikrai nedarysime. Norime jums pasakyti, kad viskas yra nepaprastai lengva, kad žinome, ko norime, ko siekiame ir kaip tai padaryti. O jei dar jūs to nežinote, nesijaudinkite, tam ir gyvename, kad ieškotumėme, o jūs šiam darbui turite visą gyvenimą. Rasi visko, ir gero, ir blogo. Rasi daug ką, kai ką prarasi. Bet ieškok savo kelio, paukšti, kelio, kuris tarp dangaus ir žemės. Tokie žodžiai skamba Vytauto Kernagio dainoje. Šiomis eilutėmis norime jums palinkėti nenustoti ieškoti, nenustoti tobulėti, kuo mažiau prarasti ir išsaugoti draugystes, kurios užsimezgė Kauno Maironio universitetinėje gimnazijoje. Kartu skrydis lengvesnis. Gražaus, šviesaus, meilės, draugystės, pasisekimo ir atradimų kupino tolimesnio kelio. Taip pat kreipiamės ir į abiturientų tėvus. Galbūt mes neturime tiek išminties ir gyvenimiškos patirties, kiek jūs, mes juk neauginame vaikų, bet dar nesenai patys baigėme mokyklą ir rinkomės tolimesnį kelią, kai kas vis dar renkasi. Lik niekas kitas suprantame, kaip yra sunku, kai nesulauki pritarimo, palaikymo, supratimo ir kaip nepaprastai gera, kai gali klausyti savo širdies bei laisvai žengti tolimesnis gyvenimo žingsnius. Norime jūsų paprašyti savo vaikus kuo daugiau palaikyti, suprasti, leisti nevaržomai siekti savo tikslų ir svajonių. Ačiū jums, kad turime tokius nuostabius draugus ir šiandien galime juos sveikinti 100-dienio progą. Tik jūsų padedami jie tapo suaugusiais, brandžiais, nuoširdžiais ir gerais žmonėmis. Mėly mokytojai, ačiū už dar vieną nuostabią išugdytą laidą. Jūs atlikote puikų darbą. O ypač didelį ačiū tariame abiturientų klasių auklėtojams. Juditai Sakaleniai. Ingridai Danauskieniai. Aušrai Daukieniai. Elvyrai Aleksejūneniai. Ir Tomui Skrickui. Taigi, dar kartą nuoširdžiai sveikiname abiturientus ir linkime gražios šventės bei gražaus vakaro. Tradiciškai kviečiu 91-osios laidos abiturientus atsistoti ir paploti 92-ąjį laidai. Na, dabar tolimesnė šventės eiga. Atiduodame šios šventės kaltininkams 92-ąjį abiturientų laidai.
O tai kodėl mes čia? Labai paprasta, aš pusbrolio, jis turi draugą, draugo, kuris taipogi turi pusbrolį. Įdėjau, kad būtent šitoj mūsų gimnazijos ketvirtam aukšte. Yra, čia? Taip, čia. Čia pat, vat, už durų praktiškai yra paslėpti egzaminų atsakymai. Na, tų brandos. Ir man kilo idėja sėdėti per pamoką, nes vis tiek nieko neveikiu, gal būtų gana gerai išmesti akį, pasižiūrėti. Gal potencialiai nusirašyti turbūt. Ne, ne, tikrai ne. Nejuokau, kita prasideda. Ne, nu mums bus blogai. Jeigu jie ten yra, vadinasi, jie ten turi būti tikrai ne mums. Viktorija. Nori gerai išlaikyti egzaminą. Nori išlaikyti, bet nenori, kad mane išmestų iš mokyklos. Nori labai išmes. A kas jeigu bus prigaus? Neprigaus, viskas bus gerai. Gerai, jeigu bus prigaus, tada aš nekalta, aš nieko nežinau, su mane privertė. Pagautas nevadys viskas. Taip, o mūsų nepagaus. Gerai. O kur to augas tai švarkas? Spitelį. Viktorija, žinok, ne, tikrai aš nelipsiu. Kaip tai ne? Nu, aš nelipsiu, man baisu. Nu, kaip tai ne, reikia egzaminus išlaikyti. Davai, mano švarkas net neišsikėlė taip. Nu, tai nusijauk. Nu, bet... Klip. Mes pasiklydom kažkokiam koridoriui, Gustas dingo nežinia kur ir mes dar manom ieškot ir nežinom ar išliksim gyvi, taigi mama yra iš to video, pati geriausia mama pasaulyje buvai. Ne, kinga, aš rimtai. Ei, viskas. Durnėlį, jūs įsivėjo dramblio. Kas dramblio vieša? Gustai. Bema, pokštininkas. Kas čia? O čia kalna daiktų prikrauta. O kas čia per katakombos?
mes esame. Gerai, palaukite. Mes ėjome ieškoti egzaminų atsakymo. Lipom į palėpę, tada kritom tamsa ir viskas. Nesuprantu. Kaip čia nešvaru? Jei, palauk, ten žmonės. Aš jau, čia šiandien. Reiktų eit užklaus. Eik, Viktorija, tu paštėkė. Tu vis tiek aptėjau. Ne, šnys, aš bijau, ne. Tu geriausiai išneki. Tu dešimt kalbėjimo, gavai. Eik. Fuck jau. Eik, mes čia juk. Atsiprašau. Sveiki, esu sekretorija, na. Kavos arbatos? Aš, Viktorija, ne, ačiū. Žiūrėkit, mes čia lipome ieškoti egzaminų atsakymų, mes pasiklydom, nežinom, kur esam. Gal galit mum pasakyti, kur mum eit, ką daryt, kaip prast viską? Ne, manęs klausite. Šito dėdės. Atsiprašau. Šolėm! Nusiminę, tu savimai skaudus. Jie silpina dvasę, vaikai. Ką jis norėjo pasakyti, tai kad neįmanotumėte, nes atrodote kvailai. Ką? Dėdė, klausykit. Nekalbėkit kaip koks Mironis, tiesiog tiesiai šviesiai pasakykit, na, kur egzaminu atsakė, mes juk dėl jų čia atsiradom. Na, nukritom. Užmigusiai žemė, nesnaudžia jaunos krūtinės. Neranda atilsio tik neurios beprasmybės apakinti žvilgsnį. Kas atsakymą vis dėlto ras, ko širdys taip trokšta, ko vaitoja. Na. Turime omenyje maždaug 12-21 metų žmonės, kurie turi psichologinę problemą. Yra apakinti beprasmybės ir moralinis tik pojūčių, kas yra būdinga 21 amžiai. Nagi, mes tiesiog prašom atsakymą, ar tai tiek daug pasakyt? Tu žep karto gražiausios vaikystės dienos, nes lopšį mes verkiam, saulį išvydę. Apgulė siela mintys, vagilkos, greuždamos kaip kirminai. Čia patyčios. Žodžiu, išlepę esam. A, ai. Ačiū. Čia labai maloniai bendrauja visi. Žiūrėkit, aš suprantu, kad artėja poezijos pavasaris ir norisi kalbėti metaforom, bet gal gali tiesiai šviesiai pasakyti, ko mum ieškoti, kur eiti, galų gale, kur mes esam. Mes nieko nežinom. Jei nupuola, nekaltinu jūsų. Jūs kiekvienas nemeluota gražybė, kur amžiais be vakaro švies. Tiesa, tik į svarbiausius slaptingosius klausimus jums didžioji skrinė atsakyti gebės. Raktas, skrinė, duris ten. Tai jau ką? Na, dėkuoju, žinant, kažkokia pagalba. Dėkuoju ir kaip čia? Jums... Gustai. Klausykit, o tai ką mes darom? Nieko nesupratau. Na, kiek sakė, duris ten. Tai arba duris, arba jie, pas juos grįžti. Ne, duris svarbiausia, gerai. Sakė skrinė, tai skrinioj gali būti atsakymai? Nu, tai logiška, manau. Aš gerai. Tada nemaniau, kad egzamino atsakymai būtų. Gal daug tai kaip, atsakymų. Kaip malotis. Gerai, bet tai tada pirmiau reikia rakto. Tai manau, kad rakto rasim tikrai protoris praėję. Tai bėgam ten ir išsiskirstam? Jo, gerai, dė. Rakto, gerai, gerai. Bėgam ten ir išsiskirstam. Nesuprantu, šneka kai koks poetas, nesąmonė kažkokia. Ką tik man pasakė, kad yra skrinė, raktas, ir man ten yra reikalingas logas, kad žinot, kur jis. Ak, kaip nuobodu, užkyt čia niekur, verčiau pažiūrėk, tai mus. Šokam rytą, vakarą ir dieną, vasarą, bei netgi žiemą. Vargo jokio nematyt, ieš
ieškome tik kur patri. Nuobodu tikrai. Atsakymai, o jolab kažkokie klausimai. Tai skamba kaip suaugusių reikalai. Klausykit, aš tikrai skubu, mano trys draugai ir aš mes pasiklydom, nežinom, kur mes esam, ką mes čia veikiam. Tiesiog atsakymus, pasakykit, kur jie. Ai, geriau įjunkit muziką greičiau. Jaučiu, kaip kaulai stinsta vis skaudžiau. Rimtas dėdės, o net nepastebėsi. Kaip greit iš tolo, žilais plaukais tu šviesi. Viskas? Tikrai, judesio pamiršti nevalia. Nesvarbu, kokia tavo dalė. Tiesa, ei, juk mes nesugebėm kalbėti apie rimtus dalykus, niekada. Juk jav nesugtis tik jokingam šokio šurmulį. Bet paklausyk, jeigu pašoksi su mumis, gal ir išlemens užuomeną. Gerai, jo, viską dėl atsakymą. Ai, jebra, parodom, ką sugebam. What's going on? Ding ding. Pasaulis mūsų ir kitoks. Stereotipai klesti visur bei nuolatos, bet jei nepasijuoksim iš vyriškų ir moteriškų įdų, klausk savęs, ar pasirodymas tikrai pavyko? Na ir karšta čia prie vandenėlio. Tik mes sumindėt. Gerai. Aš jau taip skaužiai trenkęs. Kur jūs buvot pirmiausia? Okay. Kur jūs buvot? Ką matėt? Ką nors sakysit? Aš su undinėm plaukiau. Su undinėm? Ką? Su undinėm? Kur tu buvai? Aš buvau miške ten. O tu nematėjai pilyje? Ar galit manęs paklausėt? Gerai, atsiprašau. Ačiū.
Aš buvau juokdarius, sveikas kažkokios ir jie vėl neaiškiai kažkokiam metaforom abstrakčiam kalbėjo. Juokdarius. Jo, jo, tokie su juokingom kelniam, labai nemadingom. Ir gavosi taip, kad jie pasakė, kad sakymai pas Jacką Sparrow. Ką tokį? Jacką Sparrow, piratą tą, iš Karibų piratą. Ta Kariba. Jo, tokį. Tas, kur vinguoja, lukruoja. Šitą tokį. Jo, tas pats. Tas, kur turi problemą. Kas šitą tokį? Mes čia. Mes kaip taip paplūdimi. Gal tu mum nori padėti? Ne? Pirato dalia negailestinga. Pačioms Baltijos vėtroms kančios rykščių nestinga. Širdis mano įsrūva krauju, o druskingas vanduo, kas ką žaizdas verčia randu nuėjo. Išgirdęs sirenų balsus, kaip kad būrės dievas linkstų linkių dieviškumo. Tik štai, o po sezono žiaurus, ten jau jų nebebūtų. Plėšikiška prigimtis priglaudė lobių šimtus, o tai skryniai, kuri mano krūtinė alsuoja, likimo šikštus, meilė nerūkė negalvoja. Nešiojosi raktą savo širdies, viliuosi, gal kuri mirtingoji, tam ledo lūtų gyvės atvirks. O jūrų deivė, amfitrite, ar tai tu? Savo grožių, įgulos kapitono akinį. Tai pažįsti? Kokia nuodėmė Poseidono žmona mylėti būtų. Bet kokia dovana, jie lygėti kitos atvaizdų. Jūros lygas pramanais vadinės, rodos, galvos, vaigulį jaučiu. Aukščiausiosios jėgos man kužda. Viktorija, esant vardu. Kuri Viktorija čia? Viktorija! Širdies skrindės spurdai susijaudinimo gajaus. Žodžiais nepasakomos eilės, strofumas gai susipinsto jaus. Ji mano bus. Į tave rodo, į tave rodo. Į tave rodo. Ei, palaukit, kur jis yra? Į meilės salą. Kas yra meilės sala, atsiprašau, galit pasakyti, kur yra meilės sala? Ne, palaučiu, negerai, čia labai, labai negerai. Ką darom, ką darom? Tęsim kelionę. Jo, ieškom atsakymų. Aš problemas nematau, išvedė problemą, nėra problemas, galime ką reiškia, jūs akaujat? Ne, jūs tikrai akaujat. Mūsų draugė išvedė, ją ištekins už kažkokio vyro, kuris, jūs pažiūrėk, ne. Ne, jūs neakaukit, tikrai ne. Bet tu susidėlio prioritetus, mums draugystė. Reikia atsakymų, draugė prie, ne, draugė tai skamba, ne, atsakymai, tada draugė, mums atsakymų reikia ne jos. Draugystė yra pirmiau visus atsakymus, egzaminus, mokyklas ir visa kita, ne? Ne, jūs tyčiojatės. Jūs duodas vieną svaro argumentą, kodėl? Kodėl mums reikia eiti jos ieško dabar? Draugystė nėra pakankamai svarus argumentas, taip? Gerai, tai paprasčiausias, mes visą laiką būnam keturiese, mes keturiese išeinam ieškoti atsakymų. Ir mes grįžtam trise. Visi pamato, kad nėra Viktorijos, visi mus įtaria, mūsų klausinėja, visi sužino, kad mes kažką darėm ir mes nebaigėm mokyklos. Nu tai pasakysim, kad serga. Visą gyvenimą. Emigravo, tik jis išplaukė. Kur? Kur emigravo? Ne, visi nusišnekėkit, tikrai ne. Ne, nu, jūs neokam, nu, tai tiesiog... einam ieškot, prašau. Jo, einam, pagreičiau, ją surasim. Na, gerai. Na, jo, pažiūrės, trys mažiau nei keturi. Galime. Ačiū. Ačiū, Gustai, į tą pusę, į tą. E, pala, pala, pala. Ir jūs irgi mat... Ne, čia keista, čia labai keista.
I built. Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make the sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade. Do your halo, halo. Do your halo, halo. Do your halo, halo. Do your halo, halo. Hit me like a ray of Jūs karotos valkatus. Žiūrėkit, aš galiu paaiškinti. Mes atėjom, nepateikit, prašau. Mes atėjom ieškoti egzamino atsakymo. Ir mes čia pasiklydom. Tiesiog paleiskit mus, mes čia nebelysim, mes jums nebesivaidensim ir visiškai netrukdysim. Tiesiog paleiskit mus, prašau. O jūs kūną ir sielą susgražinsit. Į mūsų meilės rūmus per amžius atginsit. Lietuvių kalbos egzamino rašymo dalyje lai nuskambės poema apie Viktoriją. Jūsų valia. Gerai, sakyk. Gal galite taip susitarti. Manau, esat visai simpatiškas, na, ir aš tuo pačiu irgi simpatiškas. Ir manau, kaip du vyrai jūsų kajutėje galime pasikalbėti. Gustai. Galit geriau nei Viktorija. Ne, žiūrėk. Baik, Gustai. Žiūrėkit, mes sutinkam su visko. Padarysim viską, ką liepsit. Gerai. Ir pasiremsite šiuo kūriniu mano širdies balsu. Visiekiu Poseidonui. Nebešoksime vestuvinio valsų. Gerai. Kartokit paskui mane. Jau meilės girdime varpus. Varpus. Mokėsime ją atpažinti. Atpažinti. Man vaizdą. Viktorijos šviesus. Šviesus. Kaip Poseidono žmonos. Amfitritės. Nereikiu! Jos vardas, grožis, dievaži. Jame visi vandeniniai telkės. Telkšia moterimi, piratai nešini. Nešini. Sakykit, garsiai, draugai. Paskleis legendas plėšikų pasaulį. Pasaulį. Aiškiai ir garsiai. Viktorijos siela, didis lobis, nunai. Nunai. Jos akys. Gintarų karalystė! Karalystė! Susitikome mūdų neatsitiktinai. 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 Kartu. Tik ne viena kapitono širdį. Atrakinti išdrysiu. Išdrysiu. Padėlėkite. Gražu! Ne! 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 Sutiko! Suvys! Ne! Gali mane atrišti? Palauk. Ramiai, Agniau. Palauk, spėsim. Išėjo jie.
čia užmaiskė. Ačiū. Viskas gerai. Turėsim. Tu galvoj, mes vos ką tik nenužudė. Turim galvoj, turėsim porą mėlynių, viskas normaliai. Viskas gerai baigas, rankos sveikus. Gyvi sveiki. Nu, ką laikom gerai. Mus padaužė, pabadė ir nieko nesužinojom šiaip jau. Jie sakė, liftininkas. Aš irgi girdėjau, kalbėjo apie kažkokį liftininką. Jeigu yra liftininkas, reiškia, turim ieškoti lifto, ne? Savoj lifto? Mes čia visko akrobatų, visko radom, tai ir lifto rasim. Čia liftas nieko įspūdingo. Ja. Tai ieškom lifto. Turbūt. Nu, tai einam tiesiog ir viskas. Gerai, bėgam ieškoti lifto. Gerai, tada. Liftas, tai liftas. Bėgam. Žmonės įeina, žmonės išeina, akmens gyvenimas ramina. Sir, do you have a light? Žeptuvėlį. Turiu.
Atsiprašau, ponė. Ar čia šinčila? It's a fox. You idiot. Wait. How do you say it? It's like la vie. Pagydysime, ponios. Stebėkit į liftą. Ačiū, kad palaukėte. Pabėgau ir tai. Dėkui. Žiūrėkit, man kilo klausimas. Apsidariau čia pas jumis, labai daug žmonių ateina, tai gal pagau, gal pas jumis užklydo, ne, skrynę. Kaip liftas, tik daug mažesnis. Ar man suprasti visatos stipinų sukimasi? Kaip visi? Visos jūs mano mylimosios. Jūs atves trys heremo žmonos. Jonė, Žinė, Elena. Čia iš kėmo, Antanas. Tik ar man bejėgiam lietuviškam kaukui išsirinkti iš jūsų savo mūzą? Valta į drobulį. Up and down. Čia tas iš to romano. Valta drobulį. Iš kėmas romano. Aišku, neskaitai, aišku. Jūs Antanas Garšva, man labai malonu susipažinti. Pats, iš kuris mano vardą žinote? Nesvarbu. Sakykit, gal jūs matėt, gal galit mums padėti? Mes čia ėjom, pasiklydom, ieškom egzaminų atsakymus. Nesuprantu, aš apie ką jūs. Prašau, mes tiesiog norim baigti mokyklą gerais pažymiais. Ar bent baigti. Gal, ar bent baigti. Ne? Aš pabandysiu. Na, ką jūs čia ką tik darėt, ką supratau, tai kad turite problemų su merginom, teisingai? Su viena tai tikrai turiu. Vardas jos Agnė. Kasdien liftų kyla po keli syk. Ir man atrodo, gerasis ponė, jei su proteliu ne viskas. Ponių. Tvarkinga. Agnė negirdėjus, tam nerašė. O, mūsė. Asotus nereikia. Tačiau, tiesa, su moterim problemų buvo, yra. Na ir bus, jei jūs ten parsisiusite programėlės Tinder. Na, jums lengviau paaiškinus, tai lyg susipažint galėsite su merginom. Susipažinsiu, kai ne. Net nereikės gyvai vis. Kusai, ne. Tikrai nesąmonės, ne telefoną. Tu pažiūrėk į jį. Būtent, pažiūrėkite jį. Nieko blogo nenutiks, jam tik į naudą. Antanui Garšvai. Mes laiko. Pažinčių portalą. Mes labai greitai. Greitai. Taip, aš jau paaiškinsiu. Gal jis net nesutiks. Gal tu paaiškinsiu. Bet neturim laiko. Skubėk. Aš jums viską padarysiu, vardą parašysiu apie jūs, šiek tiek nuotrauka bus. Mes tik, aš jums kaip piršlys būsiu, jūs kaip jaunikis. Gerai. Tinka? Galim pabandyti. Taip puiku, man tik reikės jūsų vardo ir ką galėčiau parašyti jūsų anketoje. Greičiau. Vardas Garšva. Antanas Garšva. O, anketoje. Ne, kažką. Ne, čia nesąmonė kažkokia tikrai. Mes laiko ir taip neturime. Žinai ką? Rašyk. Esu persodintas akacijos krūmas. Ką užsirašyti? Mano šaknis čiulpia naujos žemės įvus. Čiulpia naujos įvus? Jis niekada nesuras nieko taip. Nors ir kelios šakos nuvyto, mano viršūnė sužalėjo lipniais lapais. Ant kurios nutups grakštus paukštis, kurio pavadinimas gali tapti ir su tavo vardu. Na, iš dalies parašiau tą, ką sakėt. Prieš jį, ką sakiau, tikiuosi. Tiesiog, nežiūrėkit, pasitikėkit manėm.
šiek tiek pagražinau, kad nu, merginom būtumėt patrauklesnis. Gražu, gerai. Puiku. Na, tik dabar, aišku, viskas ne iš karto. Dabar mano mėgstamiausia dalis – laukimas. Galime kilti. Vienam. Ką turim? Turim kažką, ne? Pat žiūrim. Nuodik. Palaukit. Prašau. Jeigu, taip. Jeigu nemato, tai žiūrėkite ekraną už mūsų. Prašau. Mona Lisa. Mano vertė 820 milijonų dolerių. Renkuosi tą, kuris tai gali leisti be nuolaidų. Kaip sakai, dolerių. O gal to antikvaro kolekcionierius? Nes nuo manęs jau seniai nenuvalė nuo dulkių. Na, matant, kaip jūs dirbat su šluota, dulkės tokiai nuvalysi. Ji bent akių. Per brangė tikrai. Tikrai per brangė. Išties meniška moteris, bet jinai man kiek per brangi. Nieko tokio. Toliau. Bona Sforza. Laisvalaikio aš Lenkijos karalienė. Esu 6 vaikų motina, jei patiksi, būsiu 7. Nemėgstu skolininkų, nes vienas jų mane nunuodijo. Ieškau, ko pakeisti savo seniuką. Sena. Tikrai per sena. Nežinau, vaikai ne. Netelps pas jums tiek daug. Einame toliau. Salomėja Neris. Esu paprasta kaip 3 rusiškos kapeikos. Ir jei tau patinka nuodėmingos moterys, tai žino, kad manęs įsižadėjo visa tauta. Laukiu žinučių iš tų, kurie pasiryžę su manimi bėgti į Maskvą. Per tolė tikrai. Labai. Lietuvė sakai. Bet jį poetė. Ir Lietuvė. 1000 kilometrų. Bet žinok, man ne su rusais problemų turėjau. Daugiau turėti nebenoriu. Na nieko, dar manau turime. Prašau, Hillary. Na, šiek tiek pagyvenus, bet amerikietė. Kartą pralaimėjusi rinkimus, šis sena lapė pasižadėjo niekada neprarasti nei vieno balso. Kaip jis veikia. Tačiau tave širdukį tikrai neužtrumpins. Na. Sena. Bet žalę kortą gau. Leiskite jiems pradėti. Galim patinka moterį su patirtim. Aš vykdau ieškančių įstatymus, tačiau politika ne man. Tai ne. Gerai. Na, prašau. O, pažiūrėkit. O. Kokia graži. Ką jūs manot? Atrodo, įsimėdėjau iš pirmo žvilgsnio. Šiuo metu esu užstrigusi lifte. Na, lifte sakai, ne? Būtų smagu, jei būtumėj mano techninė pagalba. Pagalba? Kaip manot, patinka? Ir jauna. Galiu būti pagalba. Ir netoli jinai. Ir lifte sakai, ne? Aš ir lifte. Tai kaip manot, susisiekiam? I can go.
I save the best I have for you. You sometimes make me sad and blue. Wouldn't have it any other way. Love, my aim is straight and true. Cupid's arrow is just for you. I even painted my toe nails for you. Nežinau, bet man patiko. Kaip mėla. Ir skridau ir... Žinai ką? Mano numeris 87. O tavo? Netrukdom. Mano vadelio dydės 38,5. Apie amžių kvailių moterų niekas neklausinėja. Ak, Merlin. Karneolio žiedas ir tramavus vagonas, kuriuo žadėjau Elenai, dabar bus tik tau. Skirti. It's a joke? Ar mylėsi mane, kad mirtis mus išskirs? Yeah. Up and down. Up and down. Antonieli. Moteris mano gyvenime buvo tik epizodai. O dabar tu, Merlin, Jeruzalės žydas prie verksmų sienos, undinė, kuri pasisiva apiplyšusią uodegą. Ant tavo galvos linguoja šventos onos bažnyčia. Kaip gaila, kad aš amerikonė, ne viską suprantu, bet tik meilė šneka, kalba visomis kalbomis vienodai. Apmaudu, kad mūsų šaknis neiš ten pat klesti. Te gyvoja svetimšalių virškinimas. Bet juk aš lietuvių tautos ambasadorius. O mūsų kukuliai su mėsa. Lietuva. Bet tik mes negalime likti šiame elveitė. Parodyk man savo Lietuvą. Lietuva. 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 Ei, pala. Va būtent, kurie? Jie mums nedavė plominos ir nedavė... Ei, pala, čia yra. Jis net mygtukus savo paliko. Tai paimt mygtukus vejamės, ką žinau. Palaukit, ponia Antanai Garšva, palaukit! I wanna be famous, I wanna be a star, I wanna be a movie. When I grow up, I wanna
Taip, mes labai gerai pašokom, ypač tą įvydėsiuką. Wow. Gerai, taip pavarėm gerai. Žinai, tikrai. Aš tai manyčiau, reikėtų kitą kartą pakeisti ką nors, kad būtume dar gražesnis. Na, bet dar pagalvosim. Nu, neblogai ji buvo, viskas čia gerai. Kitą kartą bus geriau. Taip. Tai va, kaip sekasi, panelės? Kaip jums diena praėjo? Šimtadienas? Artėja, ne? O, sveikutė! Agne! Senai matyta. O ką? Nu? Aš turiu jums kai ką papasakot. Rėšk. Čia apie Antaną. Aha, žinau, palaukit jūsų. Aš dar net nepradėjau sakyti. Sorry. Ar aš minėjau jums, kad jo akių gilumą? Oi, daugybę kartų. O jo, tas, nu, tas sagų blizgesys. Kiekvieną kartą. Taip. Uf. Jo subtilus liftų mygtuko paspaudimo dažnis verčia mano širdį plakti taip sparčiai. Kaip svajing. Jo dangiškai sutvertas kūnas, jo maloninga įsana, jo... retoriniai sušukimai niekur ir beveik visada. Sveikaita, tavo skruostų raudonis žymiai ryškesnis už Antano uniformą. Ačiū, sveiki. Sapnuos ir globos jis per amžius mane. Aš pavogiau vieną iš šio raktų, jam neregint slapčia. Ačiū, žinau, aš tokia protinga iš tikrųjų, tėva. Tai aš tikiuosi, kad šis raktas nuo Antano Garšuos širdies, tikiuosi, kad mūsų santuoka, norėjau sakyti. Būna. Jo. Tikiuosi, kad mūsų sąjunga dar ilgai saldžiausių medumi varvė. Žavinga labai. Pasakiška. Man tikrai jis žiūriai patinka, žinokit. Aš tikiu. Nu, bet taip, nu, žiūriai. Sveikos, kaip gyvojat? Kaip jūsų čia daug? Žiūrėkit, gal matėt tokį liftininką? Liftininką? Aha, Garšvą. Jo, Garšvą. Su pora tokia. Su pora išėjo savo tokia šviesia pora. Kaip tai Garšva, kokia dar pora? Aš tikiuosi, kad tai sutapimas. O neskaudė Tomas galikimo. Tiesa, kad šis aktas. Ne, nuo kažkokios ten... vienos širdies. Tiesa, kad aš džiaugsmingai neatsibūsiu rytoj. O tai gal matėt jo merginą, Marilyn Monroe, tokia trumpais garbanotais plaukais, gražia suknele. Ach, Monroe, sakai? Aš taip ir žinau, kad tai kitos moters kapalai. Ožka, atvežta. Barakuda. Čia taip kažkas atsitraukite. Manau, jūs perinkit čia su merginom. Plius man per daug čia rožinius. Žiūrėk, čia, kaip supratau, problema su santykiais, meilė. Aha. Ar ne? Tai tu nesiramink taip, neimk į širdį, nežinau. Wow. Turi draugės. Kur man imti skrandį? Na, į skrandį irgi gal ne. Bet juk... Juk žinai, kad meilė ne visada tai, ko tu tikėjaisi ir ne visada tai, ką gali nuspėti. Galbūt meilė dabar miega New York'e, o tu Kalifornijoje ar Australijoje pilnai pabudusi. O dieve, šiaip aš namie, jeigu ką. Ką sakau, kad galbūt meilė ne visada toje pačioje laiko juostoje. Galbūt meilė nėra pasiruošusi tau. Arba galbūt tu nesi pasiruošusi meilė. Galbūt kitą kartą, kai ateis meilė, bus 20 metų po skyrybų. Ir meilė dabar atrodys brandesnė, vyresnė, bet vis dar tokia pat graži, kaip pameni. Nu, jo, ką čia dar pasakysit man? Galbūt meilė pasilieka. Galbūt meilė negali pasilikti. Galbūt ji neturėtų pasilikti.
Meilė ateina būtent tada, kada turi ateiti. Ir meilė išeina tuomet, kada privalo. Kai meilė ateina, sakyk, sveiki atvykę, jauskitės kaip namie. Jei meilė išeina, paprašyk, kad paliktų praviras duris po savęs. Įsiklausyk į tylą ir pasakyk. Ačiū kad užsukote. Nu, neširdis drabo. Paklausiau aš jūs iš tos kalbos ir gal gerai jūs sako. Mes šiaip irgi tokios vat fainas čia, dainuojam kartais laisvalaikiu, grojam. Nu, aš groju. Tai gal mes jums padainuosim, padrosim. Kas sako, kaip mano panelės? Tu ką pavagė, aš jo pasidėsiu. Ai, jo, neskubėk. Jo, nepamiršk tik tais, atsimeni, kas buvo praeitą kartą. Dainuojam. Aš negaliu patikėti, kad negalėjau kalbėti. Kai tu pakėlį vėl balsą, o ne namų vartus. Ir akis tvenkėsi verkti, nebegaliu atsimerkti. Kodėl man šalta gyventi, kodėl tu toks aštrus? Visi aplinkui kartoja, kad vieno kalto nebūna. Kad ten šokamas dviesa, kada buvo kalti. Ir reik pradėti kalbėti, ne negaliu pajudėti. Matau tik seną paveikslą, kur mes vis dar basi. Šoku viena virš bedugnės. Ant lyno ir tiesiai į ugnį. Mylėtum tai, spėtum pagauti. Nebėr ko laukti. Niekas nežadėjo, kad man bus lengva gyventi. Kad tai, ko noriu ir laukiu, tai būtinai ateis. Ir man taip skauda prabilti ir savo pačiai pripažinti. Kokia nežmoniška kaina už tai teks sumokėti. Šoku viena virš bedugnės. Ant lyno ir tiesiai į ugnį. Mylėtum tai, spėtum pagauti. Nebėr ko laukti. Aš nei stipri, nei didinga. Tik noriu būti reikalinga, tik noriu tyliai numirti tavo glėbyje. Kai mes žili ir pavargę, vaikai seniausiai užaugę. Ir šoka mūsų paveikslai visada basi. Šoku viena virš bedugnės. Ant lyno ir tiesiai į ugnį.
mylėtum, tai spėtum pagauti. Nebėr ko laukti, nebėr ko laukti, nebėr ko laukti, nebėr. Paklojom. Kadangi. Padainavom, pakalbėjom ir aš pagalvojau. Tu pagalvojai? Aš pagalvojau. Šaunuolė, ačiū. Ir nereikia man jo. Visiškai teisingai. Tikrai. Tai nereikia man jo. Gal ta meilė ateis už 20 metų, už, nu, tikėkime, kad nu už 30. Tai jūs teisot. Tikrai teisot. Ir nereikia man jo, dar sakau. It's my party and I cry if I want to. Cry if I want to. Cry if I want to. You would cry too if it happened to you. Na. Na. Tai ką dabar darom? Na, bent sėdmaišius turim. Aha, ir kas? Bent raktą turim. Pagaliau pirmą kartą galiu atsisės. Žiūrėkit, mes tikrai turim raktą. Na ir... Skriniaus tai neturim. Kas iš to rakto? Gal net ne tas raktas. Pažiūrėkit. Šiuo čia parašyta 92, kaip mūsų laidos numeris. Čia 76. Kustai. 92. Ne, 76. Kas raktą laiko? Kustai. Kustai, kas daugiau už matematikos turi. Jūs. Bet turbūt... Gal tai kas ką reiškia, kad tai mūsų laida? Gerai, mūsų laidos raktas, tarkim, nuo atsakymų. Kas iš to? Mes nerandam skriniaus. Mes sugaišom visą dieną. Mes nežinom, kur esam ir nežinom, kaip iš čia išeiti. Aš sakiau, kad čia nereikėjo eiti. Tu buvai teisė, aš atsiprašau, kad tave verčiau lipti viršų, atsiprašau, Viktorija. Bet nesąmonė, nėra ką daryti, tiesiog nebėra. Dar kažką sugalvosiu mums. Tai galvok, ką aš žinau, dabar pas laikas galvot. Jau per vėlų bus tai. Bet kodėl čia 92, pavyzdžiui? Gal tiesiog sutapimas. Sutapimas mūsų laidos numeris... Arba, kaip sakiau, 76. Čia 92. Ne, čia nesąmonė. Čia nesąmonė. Nesąmonė. Tiesiog reikia pasiduoti ir viskas. Ką darom, aš nežinau. Aš kur namo? Mums reikia namo grįžti. Kai mes grįžim namo? Aš taip pavargo, aš nebegaliu. Visą galę aušrą. Ne vienatinė anglų kalbos dukra. Laidaukienės rankos mostų. Užuominos prabyla mums žinoma šneka. O žemiškasis Tomai Skrickau, valdantis istorijos puslapius, vardant šimtuko, skrinios dovana palaimink mus paklydelius. Šventoji Ingrida, kurią angelai Danauskienė vadina, gelbėk mus nuo šių keistenybių, mūsų valingus planus tai gadina. O ir vyra Aleksejūnėme, rašto kinėje, šią kelionę sustabdyk, išgydyk mūsų sielvartą dėl raktų, kad vidurkis viršytų rodiklį kelis syk. Sakalėlė Judita, tu pagerbta tarp mokytojų savo išmintimi, prašom atskleisti visus atsakymus iškart, viena tartimi. Švenčiausiai penkybė, atgilaujame už nuodėmes vakar padarytas. Maldaujame išganimo, kuris dabar kaip niekad reikalingas. Amen. Gerai,
One night all we got, just one night all we got, just one night all we got, just one night all we got. I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Skeetin' bada pop. Nesupratau. Aha. Kas tave perengė? Aš nežinau. O kas mane perengė? Aha. Ne. Gerai, čia keistoka. Palauk. Išblaškė mane tiesiog. Kas tu perengė? Kodėl taip apsveikęs? Nu jo, dėl tas kažkaip nepasistengė. Kas čia prašmentiška nuotaika? Susikišk marškinis bent, žmonės nesimato. Ne, aš rinkiau. Geras pasiteisinimas. Ne, bet palaukit, mes turim skrynę. Nu, skrynė čia. Bet mes ir raktą turim, tai. Rakinam? Taip. Suk. O, vadovėlis. Jo, čia vadovėlis. Čia ne vadovėlis. Ne, jūs jokau, čia ne vadovėlis, čia albumas. Kodėl čia mūsų nuotraukos? Čia foto albumas. O, kodėl čia jis? Čia neturėjo būti atsakymai. Čia nėra atsakymai, palaukit. Aš nesuprantu, palaukit. Aš čia Maironis. Taip, čia Maironis. Tik po išganingų kelionių bei patričių tiesa tampa kelrodžių ženklų. Surasti atsakymai godžia migla pavirs, jei negrynas lik svarbiausias būties uždavinys. Neveltui kadaise moksla neurumos, kurie šiandien mano vardu vadinas. Neveltui miręs gyvenu čianai, apglėbęs viso jaunimo krūtinės. Esu čia tam, kad paklydėlius į kelią sugražinčiau. Tankiai apakinti blogį sėjančių jėgų, godumo ir absurdo. Senąjį draugą atmenam retai, o ypač jauną sielą velnę šitaip murkdo. Atsakymus jūs radot skrynį. Tai dorumas. Išmintis 4 metų bendrystį sužydėja. Tai rytojus, bei viltis išvengti prieštaringų vėjų. Thank you.
100 dienų. Atrodo kartu toks didelis, bet kartu toks ir menkas skaičius. Ir tai tarsi smėlis tarp mūsų pirštų vis tiek kada nors išbirės. Ar mums užteks 100 dienų išsakyti padėkas bendraklasiams už tokius nuostabius prisiminimus? Ar užteks mums 100 dienų užsukti į kabinetus, kuriuose taip seniai lankėmės? Ar užteks mums 100 dienų užbėgti į valgyklą šiltos bandelės su cinamonu? Ar užteks mums dar 100 dienų su geriausiais draugais nubėgti į kabinetą namelyje lietui lyjant? O ar per 100 dienų sugebėsime atsakyti į visus jauną širdį kamuojančius klausimus? Ar užteks mums to 100 dienų mokykloje? Juk šios tokios nuostabios dienos mokykloje, draugų būryje su nuostabiais mokytojais, jos jau eina į pabaigą. Bet šiandien mes susirinkome neliūdėti, o švęsti jauno gyvenimo ir jaunų dar, ir naujų dar laukiančių iššūkių, kurie mus pasitiks vos išėjus pro gimnazijos duris, kur mūsų laukia jau nebe tokia šilta aplinka, prie kurios jau praktiškai pripratome. Ir nusišypsokime su mintimi, kad pabaigos tai yra naujos pradžios. Ir taip pat norime padėkoti žmonėms, kurie mus moko ne tik gramatikos, sintaksės, trigonometrijos ar baltymų sintezės, bet ir mums nuolatos primena, ką reiškia tiesiog būti žmogumi, svajoti, tikėtis ir siekti tikslų, didelių ar mažų, kurie ilgainiui prives prie didžių tikslų įgyvendinimo ir svajonių įsipildymo. Nes jau būtent jūs, mokytojai, ir dėl jūsų mes kiekvieną dieną tampame vis geresniais, vis pažangesniais. Taigi padėkokime visiems čia susirinkusiems mokytojams aplodismentais ir ovacijomis už jų sunkų darbą. Na ir žinoma, norime nuoširdžiai padėkoti savo auklėtojams. Taigi sceną kviečiame ketvirtos A klasės auklėtoją Juditą Sakalinę. Ketvirtos B klasės auklėtoją Ingridą Danauskienę. Ketvirtos C klasės auklėtoją Aušrą Daukienę. Ketvirtos D klasės auklėtoja Elvyra Aleksejūnienė. Ir ketvirtos E klasės auklėtoja Tomas Krickus. Tai, žinokit, tiesiog trūksta žodžio apsakyti dėkingumui, kurį mes jaučiam jums už kiekvieną dieną praleisti kartu, už suteiktą šilumą ir už spinduliuojamą gėrį nuo pat pirmos dienos gimnazijoje. Tik tais jūsų dėka mes kasdieną žengiam po žingsnį į priekį, tampiam brandesniais. Už tai noriu jums pasakyti visos laidos vardu. Ačiū. Taip pat norime padėkoti ir mokytams, be kurių ši šventė tikrai turbūt nebūtų įvykusi. Tai šokių mokytojų Gintarui Paukščiui ir muzikos mokytojai Aušrai Paliukaitienei. Na ir žinoma, negalime padėkos neišreikšti ir talentingiems gimnazistams, kurie sužibėjo rengiant šią šventę. Visiems aktoriams, šokėjams ir tiems, kurie jo skatino. Dėkojame Justinai Mickaitai, kurios sukurta choreografija vertė aikščioti daugelį.
Taip pat Juditai Antanaitytei už precizišką šventės planavimą. Ir taip pat Viktorijai Mortai Miliūtei už aktorystės triukų dalymasi ir begalinę kantrybę. Mildai Bangardavičiūtei už tekstų kūrybą ir protu nesuvokiamą kantrybę bei ryštą dirbant su mumis visais. Na ir žinoma, Agniui Kazlauskui, Ignui Klydžiai ir Brigitai Urbonaitai, informacinių technologijų asams, už sklandų pasiruošimą šventei. O dabar paskutinis šventės akcentas. Nuskambės 92-osios laidos šimtadienio daina. Yeah.